Sveikinu prisijungus ir dabar pirmą kartą visiškai viešai pasidalinsiu apie savo asmeninę istoriją ir be abejo plačiau apie savo istoriją su pasidalinę savo internetinėse kursuose, kurių įrašai yra prieinami, o dabar aš visą tai sukoncentruosiu specifinę kryptim, kad nupasakoti, kaip aš atradau ir transformavau vieną stipresnių pasąmoninių šablonų, su kuriuo save kankinau visą gyvenimą. Ir dalinuosi tuo todėl, nes jaučiu, jog tai kažkam tikrai surezonuos. Ir prieš pradedant pasakoti patį procesą, aš nupasakosiu, kas tai per šablonas. Ir jisai skamba labai keistai ir absurdiškai, ir galbūt dėl to ilgai užtrukau, kol pilnai sąmoningai tai atpažinau. Ir tai iš esmės yra baimė gyventi kartu su baime mirti, kaip ir noras gyventi kartu su noru mirti. Ir tada gaunasi toksai konfliktas, pastovus bėgiojimas pirmyn atgal, aplink ir pasipriešinimas savo tikrai natūrai. Tai reiškia, kad aš pradėdavau pilniau eiti į gyvenimą, prisimti daugiau atsakomybės, daugiau galios, pas mane įsijungdavo kažkie saugikliai ir aš tada nustodavau norėti eiti toliau. Aš jausdavau, lyg aš prarandu save, gyvenimas tampa neįdomus, sudėtingas, galbūt baimė išsiskirti, būti atstumtam arba kažką pažeisti. Ir taip toliau. Ir tada aš atsitraukdavau atgal ir tuo pačiu mane traukdavo mirtis, vat tą napusybę, kas yra už šitos kūniškos būties. Ir aš save vis pritraukdavau prie tos mirties ir aš kai pajauzdavau tą mirtį visai šalia, tada aš pajauzdavau, kad aš nenoriu mirti ir kad aš dar turiu čia kažką nuveikti, aš esu svarbus ir tada aš vėl bėgdavau į gyvenimą, kol vėl atbėgdavau iki tam tikro taško, kur nustodavau norėti būti čia. Ir tada vėl pasamoningai prisitraukdavau tas visokias ekstremalias situacijas, kurias mane vėl motyvuodavo gyventi toliau. Ir va, kaip tas procesas vyko. Iš tikrųjų, tai prasidėjo jau nuo pat gimimo. Tarp kitko, gimiau lapkričio mėnesį. Lapkritis pagal majus yra mirties archetypas. Lapkritis, mirtis. Tai galbūt tai irgi susiję, kaip, kad aš prieš gimdamas dar pasirinkau tyrinėti šitą temą. Ir kai gimiau, man iš karto buvo kažkas atsitikę, neaišku kas, bet aš buvau 2 savaites izoliuotas nuo mamos, man leido į galvą visokius vaistus ir taip toliau. Tai tada jau patyriau didelę atskirtį, nesaugumą. Tačiau tai pastumėjo mano mamą pakeisti jos požiūrį, irgi apie tą visą anapusybę, tikėjimą kažkuo daugiau. Ir aš nesiplėsiu, kaip tai vyko. Bet esmė, kad toliau vaikystėje aš buvau labai irgi atsiskyręs nuo tos visos bendruomenės, nuo kitų vaikų. Dažnai būdavau vienas, viską stebėdavau iš šono ir žaisdavau ten su konstruktoriais, paišydavau savo kažką. Ir kartais buvo momentų, kai tiesiog stovėdavau vietoj ir taip krisdavau žemyn galvą. Vieną kartą, man atrodo, į upę ar tai į ežerą, bet mama greit pamatė, ištraukė. O kitą kartą, ir kai mama buvo vaisnė, aš prie statybų tiesiog taip stovėjau ir vat kritau ten kažkaip ant statybų, ten kažkių lentų. Tai vat tokie keisti įvykiai vykdavo, to pačiu nekūniškos patirtys, atsiskirdavau nuo kūno, visą laiką vykdavo miego paralyžiai, kildavo klausimai apie egzistenciją. Kai sužinojau, kad yra mirtis, irgi visas papliupau ašarom ir sakau, aš nenoriu mirti, kad čia per nesąmonę, nes man viduj dar buvo tas toks jausmas, kad aš amžinas. Ir tada vat pasakau, kad mirsi, žinai, ir vat tada man irgi toks vidinis konfliktas, kol irgi iš kažkur sužinojau, kad vat yra tas pomirtinis gyvenimas, kad yra persikūnijimas ir tada kažkaip jau pasidarė lengviau, ramiau.
Tai va, ir visi šitie dalykai, ir va, sunkus integravimas į sistemą, į sociumą, mane tik tais dar labiau vedė va, tyrinėti tą visą metafiziką, pažinti save, įgauti daugiau empatijos, ir va, dėl to aš esu dėkingas visoms toms kančioms. Ir kai va, aš atradau tas visas žinias ir tada pradėjau įgalinti save, transformuoti stipriai save, padėti transformuotis kitiems, tai va tada tas pasamoninis šablonas ėmė vis labiau ir labiau ryškėti. Tai va čia dar viena iš naudų, kad kada tu sėki savo aukščiausių jaudinimų, tai iškelia visą vidinį pasipriešinimą, visus vidinius blokus ir tada tu gali nuo jų išsilaisvinti. Taip kad jeigu jauti pasipriešinimą, varyk toliau, sėk savo aukščiausių jaudinimų, realizuok savo pilną potencialą ir viskas, ko nereikia, natūraliai išeina. Ir aš tą šabloną vis labiau ir labiau pradėjau apčiuopti per pastaruosius metus, nes va tada ir vyko mano stipriausi versmai ir dabar toliau vyksta. Tai reiškia, aš išėjau iš darbo, pradėjau pilnai atsiduoti savo veiklai ir keisti savo įpročius, ir taip pat prie to prisidėjo stipriai gamtos medicinos ceremonijos. Tai reiškia, kai buvau 2 naktų javaskos ceremonijai, tada aš va takis į akį susitikau su mirties baime ir tada irgi pasileido daugybė pasamoninių kontrolės programų ir aš priėmiau mirtį ir kurį laiką buvau visiškai patikėjęs, kad esu miręs ir po to nustebau, kad nemiriau ir tada buvo dar visa seka įvairių būsenų ir aukštų būsenų ir pragarinių būsenų. Ir po tos ceremonijos man naktimis vyko panikos atakos, kada irgi atrodo, kad miršti, nors iš tikrųjų nemiršti. Ir aš tada pakeičiau į tai požiūrį, kad aš iš tikrųjų per tas panikos atakas gimstu, kad aš atsinaujinu, kad aš grįžtu į savo centrą, nusikratau to, ko man nereikia. Ir kada su tokiu požiūriu aš priėmiau panikos ataką, aš ją patyriau visiškoj ekstazijai ir po to karto tos atakos dingo. Tada San Pedro ceremonija, kurioje aš susitikau su baime gyvenimui. Ir tenais aš atleidinėjau ir dėkojau sau bei savo protėviams už vat, visą šitą, galima sakyti, karmą, šitas stiprias pamokas, kurios man leido stipriai transformuotis ir giliai pažinti save. Tai per skausmą atverinėjau savo širdį. Ir galiausiai atradau tą savo apleistą, atsiskyrusį vidinį vaiką, su juo apturėjau dialogą ir susigražinau jį atgal į širdį. Tada buvo viskas labai stipru, aš visas apsiverkiau, visas kračiausi. Ir va šitas esminis virsmas įvyko pačioj 2 naktų ceremonijos pabaigoj, kai jau visiems procesai buvo pasibaigę ir vyko pasidalinimas pagrindiniai saliai. Tai aš tada vat, ir atėjau į tą salę visas toks apsiverkęs ir kaip tik buvo mano eilė dalintis. Tai vat, tokie stebuklai. Vat. Ir tada buvo Alvarijos medicina, kurios dėka aš patyriau vat, tų skirtingų polių susijungimą į vienį. Tai buvo Alvarijos yra tokios rupūžės sekretas arba nadai, kuriuose yra pati stipriausia pasaulyje psichotropinė medžiaga 5-MeO-DMT kartu su dar daugybė kitų veikliųjų medžiagų ir per šios patirtis palyginus su kitom medicinom vyksta labai trumpai, bet labai intensyviai ir jų metu žmonės dažniausiai visiškai praranda savo kontrolę, pakyla virš fizinės dimensijos ir patiria tą aukštesnėje sąmonę. Tai aš taip pat tai patyriau ir patyriau vat, būtent tą gimimą ir mirtį viename, kaip ištisinę, begalinę, amžiną, ekstatišką transformaciją. Ir tai iš esmės jau buvo, galima sakyti, sprendimas, atsakymas į
mano šitą vidinį konfliktą. Tik tada aš dar to nelabai suvokiau sąmoningai, nes buvo labai daug įspūdžių, tai buvo labai neįprasta ir taip toliau. Ir vat kaip tik po šios ceremonijos aš keliavau į Ryčio Lukoševičiaus emocijų paleidimo stovyklą ir va tenais aš jau kartu su Ryčio pagalba tai išgvildinau labiau sąmoningai. Ir man buvo, kad aš per tas paskaitas tiesiog atsijunginėdavau, tiesiog vat gaudydavau savo krentantį kūną ir tada klausiu, kas man vyksta. Ir tada vat Rytis klausė, kodėl tu nenori būti čia. Ir tada pradėjom vystyti dialogą. Ir va tada aš atėjau prie to šablono atpažinimo ir va tada Rytis sako, va dabar paim, žiūrėk, vienoj pusėje yra mirtis, kitoj pusėje yra gyvenimas. Pajausk tai ir dabar sujung šituos dalykus į vieną. Ir jausk tai, ką jauti. Ir tada aš iškart pajaučiau tokį susicentravimą, užplūdimą, energiją. Ir ne visas kūnas irgi virpėjo ir va tada jaučiau, kad va čia yra tas atsakymas, čia yra tas sprendimas. Ir tai yra taip paprasta. Ir aš visą laiką tai žinojau, tiesiog dėl tam tikrų irgi įsitikinimų aš tiesiog nepakankamai giliai tai atkreipdavau dėmesį, nesuvokdavau tos svarbos. Tačiau per įvairius patyrimus tai ir priveda prie to pagrindo. Viskas vis tiek grįžta prie pačių pagrindų, vis naujai ir naujai, vis giliau ir giliau ir giliau. Ir žmonės tiesiog per savo proto žaidimus žaidžia tos sudėtingus žaidimus, kad atrodo, jog tai nėra taip paprasta, jog tai yra sudėtinga ir tada mes žaidžiame visokius detektyvus, kol galiausiai atrandame, jog mes patys kūrėme tas problemas, patys kūrėme tos sprendimus ir viskas yra taip paprasta ir taip juokinga, kad tas juokas vėl grąžina į centrą. Ir dabar aš jaučiuosi daug labiau čia ir dabar, daug labiau energingas. Kai anksčiau man būdavo, kad aš su viena ranka kurdavau, su kita ranka greudavau, su viena ranka kurdavau, su kita ranka greudavau. Tas pirmyn atgal, tas neapsisprendimas, būti ar nebūti, būti ar nebūti. Tai dabar šitas konfliktas kaip ir transformuotas ir dabar aš nejaučiu, kad kažkur yra kažkas geriau arba blogiau. Ir aš tiesiog leidžiu savo pilnai priimti savo patyrimą tokį, koks jis yra čia ir dabar. Ir vat kas tame yra fainiausia, smagiausia, nuostabiausia, kad aš dabar pradėjau vis labiau ir labiau patirti tą anapusybę. Mano sapnai tapo ryškesni, aš labiau jaučiu perėjimus į kitas dimensijas, mano vizijos, mano būsenos tapo gilesnės ir tuo pačiu aš vis labiau ir labiau realizuojasi šioje fizinėje realybėje. Aš nuveikiu daugiau darbų, padedu daugiau žmonių, stiprinu savo kūną ir visi šitie dalykai vieni kitiems neprieštarauja. Tai va tai ir yra ta balanso gale, kada tu leidi tiems visiems skirtingiems poliams susitaikyti, susivienyti ir patirti tuos visus skirtingus dalykus kaip vieni čia ir dabar. Ir kada tu leidi savo visą tai patirti kaip vieni čia ir dabar, tada tavo energija automatiškai koncentruojasi ir plečiasi į visas pusės. Ir tada tu gali priimti visą pusišką gausą. Kiekvienu momentu tu gauni viską, kas geriausia. Viską, kas aktualiausia. Ir tai yra taip paprasta, tai yra taip lengva. Tik tais tada, kai mes priešinamės ir būname toj saugumo iliuzijai, tada viskas atrodo labai sudėtinga ir sunku. O kada tu leidi savo pilnai realizuoti savo potencialą, kada tu leidi savo pilnai išgyventi net ir įvairias nemalonės būsenas, tiesiog leidi joms plėstis, jos pasiekia savo kritinę ribą ir transformuojasi. Tai va tokia yra paradokso galia, kurią tu gali naudoti prieš save arba savo naudai. Savo ir kitų naudai. Tai arba, pavyzdžiui, tu abejoji gyvenimu ir tada
matai daugybę variantų, kaip save pribuoti ir tada pakliūni į vairias keblės situacijas, arba tu pasitiki gyvenimu ir tada matai įvairias galimybės, kaip gali savo padėti. Ir kuomet aš buvau toje bufo patirtyje ir patyriau tą komunikaciją su savo aukštesnė sąmonė, tada aš labai labai aiškiai pajaučiau, kaip ta mano aukštesnioji sąmonė mane kaip šitą Paulių pažįsta visiškai kiaurai ir žino viską, kas man yra geriausia ir visą laiką siunčia man viską, kas geriausia, kad aš galėčiau visiškame džiaugsme skleistis šiame fizinėme gyvenime. Ir tada jau mano, tik tais mano kaip šio Pauliaus pasirinkimas yra tam priešintis ar tai priimti. Ir kada aš vis labiau ir labiau priimu tą vedimą, einu su juo, tada aš vis aiškiau ir aiškiau matau, kad viskas yra tobulai sustyguota, viskas vyksta savo laiku, kiekviena transformacija vyksta tada, kada tai turi daugiausiai galios ir man dėl viso to nereikia rūpintis. Mano šitas fizinis protas nėra už visą tai atsakingas, nėra viso to kontroliai, tai yra tik tais draugas, pagalbininkas, kurio paskirtis yra man fokusuotis ir funkcionuoti šitoj fizinėj realybėj, čia ir dabar. Pirmiausia potencialu veikti čia ir dabar. Visko kitu yra pasirūpinama. Tai va taip ir veikia ta komunikacija su aukštesnėje sąmonė. Ir kūne tai išsiverčia kaip tas aukščiausias jaudinimas, įkvėpimas, aistra, kūrybinis impulsas, kurį gali geriausiai pajausti, tada, kada leidi vėlgi savo atsipalaiduoti, susicentruoti, susitelkti, eit gilyni save ir tada tu savyje atrandi tą giluminę vidinę šviesą, kuri tada apšviečia tavo kelią visose gyvenimo situacijose ir veda tave keliu su mažiausiu pasipriešinimu. Vėlgi, viskas labai paprasta ir tuomet ties tuo aš ir užbaigiu šį pasidalinimą. Labai ačiū už dėmesį. Jeigu kažkam mano kalbėjimas rezonuoja, tai kviečiu toliau sekti mane, nes nusimato dar daugybė įdomių veiklų ir daugiau informacijos rasi šio įrašo informacijos skiltyje. Ir ką, tuomet laimingai ir iki.